visiems susirinkusiems į mūsų spaudos konferenciją, žiniasklaidos atstovus, taip pat visuomenės atstovus, taip pat visus tos, kurie žiūri tiesioginį mūsų šios spaudos konferencijos transliaciją. Noriu informuoti, kad pakvietėme jūs, norėdami paskelbti, paviešinti naujausius įrodymus, tai pamatysite filmuotus skaidrus, apie galimą prezidentės Dalios Grybauskaitės mokslą kalbėjimo mokykloje. Taip pat pranešime apie tai, kad Seime bus inicijuojamas specialiosios tyrimų komisijos veiklos sudarymas. Norėčiau akcentuoti, kad tai yra pirmas kartas per bene 20 metų, kai aplink prezidentė Dalią Grybauskaitę KGB šešėlis vaikščiojo. Pirmas kartas, kai ji pati asmeniškai pripažįsta tai, kad mokėsi KGB mokykloje. Ir dabar aš norėčiau pradėti nuo filmuotos vaizdo medžiagos demonstravimo, paskui kolegė Rūta turės pranešimą, Simonas Naglis Puteikis papasakos apie procedūrą Seimo specialiosios tyrimų komisijos sudarimo. Tai apie viską iš eilės, o dabar vaizdo medžiaga, kurią mes ir komentuosim ir paaiškinsim. Visi nu, matytųsi ryškiau. Taip, kaip aš pavyzdžiui sakiau, aš labai norėčiau pakalbėti apie, pavyzdžiui, tulpių paštą. Taip. Ir kategoriškai spaudžiu, sakau, nes tai aktualu, ypač tuo metu, kai mes darėme ir panašiai. Kodėl dabar mes turime nekalbėti? Sako, aš neturiu daugiau ką pasakyti, viskas pasakyta. Aš pripažįstu, kad tai yra mano adresas. Tuos, kiek galima skaloti. Tai visi turi vieną sakinį, komentavo viską vieną sakinį. Lygiai taip pačiai, kaip pavyzdžiui, manęs kažkas auditorijoje mėgavo paklausti, tai o kurgi ta KGB mokykla? Taip. Nu, o ką apie KGB mokyklą galima paskaityti? Jis pasakė, taip, aš ten mokiausi. Kiek galima apie tai kalbėti? Ir tada tu suvoki, kad palauk. Nekankinsime jūsų visų laidos įrašų, aš tik taip pasakysiu, kad toliau mūsų kolega Tartinas, jisai nepaklausė jokio patiktinančio klausimo. Tema pasikeitė ir jie kalbėjo apie kitus dalykus. Kokias mes išvadas galim daryti šitos medžiagos? Šitos medžiagos mes galim daryti išvadą, kad valstybės paslapties filmo šlovinančio Dalią Grybauskaitę kūrėjas, bendravęs su ja ne vieną kartą, Donatas Ulvydas, atskleidė, jog ji jam prisipažino, jog mokėsi KGB mokykloje. Ir pareikalavo to epizodo nedėti į laidą, tai yra neviešinti, nuslėpti. Prezidento rinkimų įstatymo trečias straipsnis apie duomenis apie ryšius su užsienio specialiosiomis tarnybomis vienareikšmiškai nurodo, kad pretendentas būti kandidatu į Respublikos prezidentus po to, kai Lietuvos Respublikos vyriausia rinkimų komisija priima sprendimą išduoti jam rinkėjo parašų rinkimo lapus, privalo iki registravimo kandidatu į prezidentus pateikti vyriausiai rinkimų komisijai duomenis apie savo darbą SSSR ar buvusių sovietinių respublikų NKVD, NKGB, MGB, KGB ir kitų užsienio valstybių atitinkamose tarnybose struktūrose apie mokymąsi šių tarnybų struktūrų mokyklose ar apie bendradarbiavimą su šiomis tarnybomis. Pateikęs klaidinančią informaciją apie savo ryšius su užsienio specialiosiomis tarnybomis arba mokymas iš šių tarnybų mokyklose, pretendentas praranda galimybę kandidatuoti. Tai reiškia, kad jeigu Dalia Grybauskaitė nuslėpė jo mokėsi tokioje mokykloje, tai ji du kartus, 2009 metais ir 2014 metais, neteisėtai kandidatavo į prezidento postą. Donato Ulvido viešas pareiškimas, taip padarė Grybauskaitės prisipažinimą, jau daugiau negu mėno yra viešoje prieigoje, tačiau politinė bendruomenė, žiniasklaida ir pati Grybauskaitė šį faktą ignoruoja. Jis nėra komentuojamas, patvirtintas arba paneigtas. Primename, kad lygiai tokiomis pat aplinkybėmis buvo padėtas taškas buvusios premjerės Kazimieros Danutės Prunskienės kolaboravimo su KGB tyrime.
Atsirado filmuota iki tol neskelbta medžiaga, kurios autorė buvo žurnalistė Laima Pangonytė ir kuriai Prunskienė detaliai paaiškino, kaip jis sutiko bendradarbiauti ir pasirinko Šatrijos agentūrinį vardą, nors iki tol Prunskienė viešai neigė, kategoriškai neigė, bendradarbiavusi su kokiam nors užsienio specialiosiom tarnybom. Ponas Ulvydas, cituodamas Grybauskaitės prisipažinimą, citavo jos žodžius, jos pačios. Taip aš ten mokiausi. Tai yra esminė aplinkybė, kuri privalo būti teisiškai įvertinta. Ulvydas taip pat pranešė, jog Grybauskaitė, pasikartosiu, nesutiko, kad šitos aplinkybės būtų atskleistos jo filmuojamame filme. Dabar aš tiesiog paprašysiu Seimo nario paaiškinti, kodėl būtent Seimo tyrimas turi būti Seimo tyrimas turėtų prasidėti Seime ir čia sudarytos visos galimybės būtų ištirti šitą atvejį. Prezidento rinkimų įstatymo trečias straipsnis, jis neturi senaties jo pažeidimai, vadinasi, Seimas privalo sudaryti komisiją ir ištirti šitą atvejį. Aš kaip Seimo narys inicijuosiu ir kolegų parašus, kad tokia komisija būtų sudaryta. Mes sieksime, kad būtų apklaustas režisierius Ulvydas, kad būtų išreikalauta darbinė filmavimo medžiaga, kad būtų apklausta taip pat Dalia Grybauskaitė ir visi kiti asmenys susiję su šitą istoriją. Ir jeigu reikės, mes kreipsimės ir į specialiasias tarnybas, ir į konstitucinį teismą. Nes tokie dalykai privalo būti ištirti, teisingumas turi būti taikomas ir reikalavimai turi būti taikomi visiems vienodai. Tokia praktika užsienio šalyse dėl buvusių pareigūnų, buvusių prezidentų yra, pavyzdžiui, Prancūzija. Todėl mes manome, kad siekiant užtikrinti pagrindinę vieną iš pamatinių žmogaus teisų normą, kad prieš įstatymus visi turi būti lygus, mes sieksime, kad tokia komisija būtų sudaryta, jos veikla būtų vieša, išvados paskelbtos viešai ir dalios Grybauskaitės ir kitų pareigūnų, kurie galimai nuslėpė šitą jos faktą mokomasi KGB mokykloje, veikla būtų ištirta, paviešinta ir įvertinta. Tai tokia yra pagrindinė mūsų žinia, pranešimas. Aš dar kartą norėčiau paleisti filmuotą medžiagą, kad dabar jau išgirdė mūsų informaciją apibendrintą. Dar kartą įsiklausytumėte į tą liudijimą, kurį pateikė filmo režisierius. Mano tada pozicija, nu, matytųsi ryškiau. Taip kaip aš, pavyzdžiui, sakiau, aš labai norėčiau pakalbėti apie, pavyzdžiui, tulpių paštą. Ir kategoriškai spaudžiau, sakau, nes tai aktualu, ypač tuo metu, kai mes darėme ir panašiai, kodėl dabar mes turime nekalbėti. Sako, aš neturiu daugiau ką pasakyti, viskas pasakyta. Aš... Tai čia, čia kaip matėte šitą, kaip matote, šitoj vietoj tuomet Ulvydas pakomentuoja, kad tuo metu buvo kilęs liberalų korupcijos skandalas, ėmė iškėti tulpių pašto aplinkybės, kad buvo susirašinėjama su prezidente jos privačiu elektroniniu paštu. Ir jinai su Ulvydu kūrent filmą, kaip tik vyko diskusija. Režisierius sako, norėčiau apie tai jūsų paklausti ir tai paviešinti. Ir jinai jam girdėt atsako, kad o ką čia viešinti, viskas jau pasakyta, taip, tai buvo, taip, tai mano paštas ir gal filme išvenkim šitos temos. Ir tada jisai toliau komentuoja. Pripažįstu, kad tai yra mano adresas, tarsi, kiek galima skaluoti. Taip, jisai turi vieną sakinį, komentavo viską vieną sakinį. Lygiai taip pačiai, kaip pavyzdžiui, manęs kažkas auditorijoje mėgavo paklausti, tai o kurgi ta KGB mokykla? Taip. Nu. Taip pat vėlgi režisierius, reaguodamas į visuomenėje sklandžiusius įvairiausius įtarimus ir skelbtas iki šios dienos sąsajas galimas prezidentas su KGB, jisai natūraliai organiškai jūs klausė, vat visuomeniai domina šitas tema, šitas kampas, ką galėtumėte apie tai pasakyti ir pats matyti savo netikėtai, papasakoja ir atskleidžia. O ką apie KGB mokyklą galima pasakyti? Jis pasakė, taip aš ten mokiausi. Ir va čia yra esminė pagrindinė vieta jo liudijimo, kur jis galbūt
kadangi neturi didelės patirties, nei konspiracijose, nei slėpime, nei politikoje, jis labai natūraliai reflektuoja tą pokalbį, kuris ir įvyko su prezidente. Jisai jos klausė apie KGB mokyklą, jis sako, taip, aš ten mokiausi, jam, nemanydama, kad tai pateks į eterius ar į filmą, ir lyg ir įsivaizdavo, kad tai turi likti visiškai tokiam siauram pasitikėjimo rate. Tačiau praėjus kuriam laikui, metams, režisierius laidoje Andriaus Tapino šitą faktą paviešina ir labai keista, bet suprantama, kodėl žurnalistų Andriaus Tapino reakcija. Jisai jokių patikslinančių klausimų neužduoda, kur, kada, kaip mokytis. Kad dabar mokykloje jums prisipažino prezidentė, kad mokėsi, tai o jie kaip baigė, dėl bendradarbiavo, na, daugybė klausimų, kodėl nepasakė apie tai pagal įstatymą rinkimuose ir taip toliau. Bet kolega Tapinas tų klausimų neužduoda, maža to. Primenu, kad jisai yra gavęs valstybės apdovanojimą, čia prezidentės Grybauskaitės skaitės rankų, tai nestebina. Ir sužinojęs apie šios dienos mūsų spaudos konferenciją, Andrius Tapinas neneigė tų faktų, tų aplinkybių, jis galbūt šiek tiek bandė stabdyti šitą spaudos konferenciją ir šitos medžiagos parodymą, sakydamas, kad gal čia mano medžiaga, bet supraskit, viešasis interesas yra svarbiau šiuo atveju. Tai štai tokia reakcija. Pradžiai mes stebėmės, kodėl visą mėnesį ta medžiaga po truputį sklandė viešoje erdvėje, mes stengiamės jį dalintis, stengiamės klausti savo profiliuose, bet kaip matot, tai nebuvo pakankama ir manom, kad dabar tai turi įgyti labai rimtą tyrimo sferą. Prašau. Yra dar dvi aplinkybės, kaip aš raštu kreipiausi į prezidentės dabar elektroniniu paštu, jos patarėjų elektroninį paštą rašiau, kad aš norėčiau gauti komentarą. Jokio atsakymo aš iš tų paštų negavau, jokio absoliučiai, jokio atsakymo netėjo. Kitas dalykas yra tas, kad iš to, kad prieš tai rašnekame apie tulpių paštą, tai reiškia, kad prezidentė apie tai kalbėjo eidama pareigas. Ne po to, kai jinai baigė kadenciją, bet tuo metu, kai jinai ėjo pareigas. Vadinasi, jinai jau tuo metu žino, kad jinai pažeidė įstatymą. Tai yra, jinai neteisingai pildė dokumentus, kurie yra privalomi kandidatams. Tai yra, kai tu turi deklaruoti, tu bendradarbiavai su užsienio žvalgybų, ar ne bendradarbiavai. Ir tai yra privaloma. Čia ne biografijos pildymas, kurį galima taisyti ir niekas nebaudžia dėl to. Dalia Grybauskaitė daug sykių taisė savo biografiją viešąją. Ir būtent tie taisė tas vietas, kurios yra ir dėl kurių ir buvo klausiama, kaip jinai galėjo padaryti vieną ar kitą veiksmą, neturėdama priedangos tam tikrose priešišką mums valstybė įvardėjomos Rusijos. Kažkokio tai globos. Pradedant nuo to jos vykimo į Džiaustauną, dėl kai jinai mokėsi vadovų kursuose ir keitė du kartus savo biografijoje datą, kada jinai ten mokėsi, kai paaiškėjo, jog jinai pirmą kartą nurodė 91 metus ir aiškino, kad suderino per JAF ambasadą, kai jai buvo priminta, kad tuo metu Lietuvoje JAF ambasados dar nebuvo ir kad jinai turėjo tada ieškoti užtarimo per JAF ambasadą Maskvoje, kuri tą derindavo tik tai gavusi siuntimą iš Rusijos tuo metu Sovietų Sąjungos mokslo įstaigų, tai jinai tiesiog pakeitė, nieko nepaaiškinusi tą datą. Buvo ir daugiau tų epizodų, pavyzdžiui, tai, kad jinai Sankt Peterburge tuometiniam Leningrade praleidė smarkiai daugiau metų negu truko mokslai. Ir buvo pasakojimas istorijos apie neva jos darbą kailių fabrike ir stumdymą vežimėlių su kailiais. Vėliau paaiškėjo, kad jinai ten užsiėmė ideologiniais darbais ir buvo labai aktyvi ir arši. Ją net lygino su 20-ųjų metų komjaunuoliais. 1920-ųjų metų komjaunuoliais. Taigi buvo daug klausimų, į kuriuos Dalia Grybauskaitė nesakydavo. Kaip jinai neatsakė, kodėl jinai 2009 metais, vos laimėjusi rinkimus, labai drastiškai pakeitė valstybės užsienio politikos kursą, pradėjo bendradarbiauti su Lukašenka,
pradėjo bendradarbiauti su Putinu, aptarinėjo jos nurodymų, Kubilius aptarinėjo Lietuvos energetikos inkorporavimą į bendradarbiavimą su Baltarusija, įskaitant ir terminalo statymą ir atominės elektrinės nestatymą Lietuvoje. Tai yra visi šitie klausimai, kodėl jinai taip darė, jinai niekada nedeklaravo, kad jinai tai darys, jinai niekada neskelbė tokios savo rinkimų programos. Iš viso Dalia Grybauskaitė niekada neskelbė įprastinės rinkimų programos, kurioje jinai būtų pasakius, ką jinai darys. Taigi pirmos kadencijos tie posūkiai visi buvo visiems labai keisti. Ir taip pat buvo keisti ir jos judesiai su į šitą visą gretą jinai galėtų paaiškinti vis dėl to, kaip vesdama tokią antirusišką politiką, jinai čia, jai vadovavim, čia atėjo rusiško kapitalo stambus bankai, finansuojami su Kremliumi susijusiu oligarku. Ir yra daug klausimų, kurių jinai nesakė, laikas Daliai Grybauskaitė atsakyti tos klausimus. Sąžiningai, Lietuvos piliečiams, kurie pasitikėjo, tikrai pasitikėjo nuoširdžiai. Ir jų pasitikėjimas panašu buvo išduotas. Ir dar noriu labai svarbų dalyką akcentuoti, kad specialiosios Seimo tyrimų komisijos sudarimas reiškia, kad asmo kviečiamas liudyti privalo liudyti po priesaiką. Tai yra kaip teisme. Jisai turi sakyti tik tiesą, nieko daugiau išskyrus tiesą, ir tai yra visiškai kas kita negu šiaip televizijos laidoje ar kažkur tai pranešime žiniasklaidai skaitant. Tiek teigiant dalykus, tiek jos neigiant. Taip pat iki šiol, mano žiniomis, joks prezidentas nėra liudijęs specialiai Seimo tyrimų komisijai, kaip Maglis kolega yra Paksas, ar ne, yra einantis pareigas. Tai va, tai dabar būtų dar vienas prezidentas, visai aišku, pareigas jau dėlė, jau skaitai nebeina, tai tas įpareigojimas ir formatas, kad tai yra kaip Amerikoje, kaip Jungtinėse valstijose, liudijant prieš kongreso narius, yra duodama priesaika ir tie klausimai vyksta, geriausiai, jeigu jie būtų vieši, ir melavimas tokiai komisijai ir vyksta nusikaltimų ir melagingų parodymų davimų. Dabar galbūt kolegos turite klausimą, prašom užduoti. Galima. Tai tikslas politinės, moralinės, teisinės. Šitą da. Pirmiausia, moralinės. Prieš įstatymus visi lygus. Antras politinės, tai diskriminacija tada gaunasi. Juk įstatymų leidėjas neatsitiktinai rašė tris punktus, ką turime deklaruoti. Kandidatas į prezidentus. Ar dirbo užsienio žvalgybose arba KGB analoguose. Antras variantas, ar mokėsi tokiuose mokyklose. Ir trečias variantas, ar bendradarbiavo. Tai neatsitiktinai trys dalys. Vadinasi, tuo metu įstatymo kūrėjai turėjo domenų, kad pakankama skiekis būsimų ar esamų, norinčių tarp Lietuvos politikais, atitiko antrą sąlygą, mokėsi KGB mokyklose. Nes neatsitiktinai jinai yra išskirta. Tai aš manau, kad esant tokiai didžiuliai Lietuvos politikų veidmainystėje, ypač užsienio klausimais, ypač dėl Rusijos, prisiminkime garsiai Grybauskaitės frazę, kai jinai buvo užsienė, ir jos paklausė, kad tik Maidano įvykiai buvo prasidėję. Jinai pasakė, labai aišku sakė, abi pusės vienodai neteisios. Ir buvo, kaip ir dabar, po Ulvido medžiagos išsiviešinimo, buvo visiškas vakumas Lietuvos žiniasklaidai. Politikai, apžvalgininkai apsimetė, kad šitos Grybauskaitės frazės nepastebėjo. Bet juk čia yra labai svarbus valstybės dalykai. Valstybės vadovo asmeninė nuomonė įtakoja vidaus ir užsienio politiką, ypač šiuo atveju užsienio politiką. Ir Grybauskaitė kandidatuodama niekada neatskleidžia savo asmeninės pozicijos, savo asmeninio nuostato. Ne? O kada jie tos nuostatos netyčia atsiskleidžia žiniasklaidai imant iš šios interviu, politikos apžvalgininkai ir visas vadinamasis politikos elitas apsimeta, kad to negirdi. Nepatogius dalykus nutyli. Tai klausykit, prisiminkim sąjūdžio laikus. Ne? Mes turime žinoti vardus, pavardes, faktus, tai turi būti vieša, tai turi būti įvertinta. Tai yra labai labai svarbu Lietuvos ateičiai, dabarčiai ir ateičiai. Ar bus dar klausimų? Prašau. Artūras Kadžius ir Marys. Daugiau negu turbūt dviejų metai Seime svarstumas įstatymo projektas yra vilkinamas, tai yra išviešinti bendradarbiavusius su KGB sąrašus.
Ir, na, aš manau, kad iki kadencijos pabaigos jis bus vis tiek kažkaip tai sužlugdytas. Bet tame kontekste reikėtų paminėti jūsų aktualus klausimo šiandieną, kurį jūs pristatote visuomeniai, tai KGB sąrašo išviešinimas bendradarbiavusių asmenų, kaimynės valstybės kaip Latvija ir taip toliau jos įsiviešimo tos sąrašus, kažkodėl tai pas mus, kiek man teko kaip iniciatoriui, taip pat pasirašysi ir daugelis įmonių pasirašė už pusę. Vis dėlto už šiuo įstatymo projektu, na, neprieinami tie duomenys. Turbūt jūs nepirmieji tą klausimą keliate dėl ponios Grybauskaitės biografijos faktų. Signataras Zigmas Vaišvila taip pat kreipėsi ne kartą ir į Rusijos ambasadą ir atsakymai buvo iš tos tribūnos, na, sakykime, perskaityti kokie, kad jie neskleis šitų faktų ir taip toliau. Tai tas klausimas yra aktualus. Ar jūs tikite sėkme šito tyrimo? Be abejo, mes tikime sėkmę. Šitas atvejis yra išskirtinis, todėl kad Dalia Grybauskaitė šitame, kaip aiškiai iš Ulvido pasakojimo, jinai prisipažino žmonėm, kuriais jinai pasitikė. Pati pasitikė ir jiems papasakojo. Aš pasikartosiu, kad Šatrijos byla buvo būtent taip padėtas taškas. Kaip Kazimira Brunskienė, kalbėdama su Pangonyte, papasakojo. Ta medžiaga buvo, vadinamoji, žalia medžiaga, jinai niekada nebuvo paviešinta. Jinai gulėjo tiesiog pas tą autorę ir pateko, tam tikromis aplinkybėmis buvo panaudota prieš Prunskienę, politinėmis. Galbūt jinai buvo šantažuojama Prunskienė tą laiką. Turėtumėm žinoti vieną dalyką, kad visos šitos paslapčių uodegos, einančios pagal paskui didelius politikus, jos yra šantažo įrankis. Iki to momento, kol yra nepaviešinta, paviešinimas išsprendžia visas problemas. Ta diena, kada žmogus pasako, taip, tai mano gyvenime buvo tokios aplinkybės, jisai įvertina save morališkai, ar tai buvo teisingas sprendimas ar ne, tada mes sprendžiame, mums reikia tokio politiko ar ne, bet jo nebegalima šantažuoti. Dalia Grybauskaitė. Papasakojusi Ulvidui, kad jinai mokėsi KGB mokykloje, mums pasakė, kad 10 metų valstybės vadovas gyveno su pavadžiu, gyveno ant lagaminų, gyveno visą nuolatiniai baimiai ir galimai buvo šantažuojamas. Tai va šitoje vietoje mes ir turim tą situaciją, kada jinai, Dalia Grybauskaitė, jeigu jinai negerbė kažkurio iš mūsų, bet jinai turėtų gerbti tos žmonės, kurie ją pasitikėjo, pasitiki šiuo metu. Jinai jiems turėtų pasakyti, kas buvo. Nes palikti va šitaip nežinioj žmonės ir valstybę, palikti įtarimą, kad jinai buvo šantažuojama, tai tame, aš neabejoju, kad va šitos tarnybos, jos negali atskleisti pačios. Kodėl, pavyzdžiui, Rusija niekada neatskleidė apie Grybauskaitę šitų dalykų? Nu, yra slaptųjų tarnybų, jų slaptųjų tarnybų griežtos taisyklės. Čia ne pas mus, kada galima tą agentą imti ir paviešinti. Ne? Ten yra nuo ochrankos laikų tvarka ir už tokį paviešinimą yra baudžiama. Tai išduot patys jie negalėjo, bet naudoti tyliai prieš politiką šitą dalyką galima. Ir aš nebejoju, kad šitas dalykas buvo naudojamas. Nes mes matėm didelius keistus, nepaaiškinamus sprendimus, būtent Rusijos atžvilgiu, palankius Rusijai arba jos propagandai. Šitas dalykas paaiškina daugelį tų neaiškumų. Tai galima vieną klausimą? Prašau. Tai tame pačiame kontekste norėčiau paklausti vieną svarbų dalyką palankų Rusijai, kada 2012 metais rugsėjo mėnesį ponas Rokas Masiulis išnomavo Klaipėdos naftos pajėgumus Rusijos kompanijai Litasko 3 metams. Ir ta tema nekalba nei mūsų VSD pareigūnai, nors degint jiems padus, net Anušauskas tos temos vengė. Jie šeimininkavo, padarė didžiulį nuostolį geležinkeliams, padarė didžiulį nuostolį krovos darbams Klaipėdos jūrų uosto, dėl to, kad blokavo krovinius, ta prasme, valdė mūsų strateginį objektą. Kaip paaiškintumėte tą dalyką ir sąsajas
Nes dabartinis dalykas įvykęs prezidentės kadencijos ten metu, na ir štai tokia, toks kontekstas, apie jį nekalba populiarioje žiniasklaidoje. Dėkui už klausimą. Jūsų pateiktas faktas labai aiškiai liudija, kad tuo metu Lietuvos užsienio politika buvo nukreipta Baltarusijos silpninimo ir Rusijos ir padėjo Rusijai palaužti Baltarusiją. Tuo metu buvo vienas iš etapų, kad Baltarusijos prezidentas priešinasi didesnė integracija į Rusijos federaciją ir Rusija panaudoja šitą svertą. Jie atimdami Baltarusijos gamyklom perkrovimo pajėgumus per Klaipėdos naftą, jie susilpnino Lukašenkos pozicijas ir kartu susilpnino pačią Baltarusiją ir ją labiau integravo Rusiją. Ir jeigu neklystu, panašiu metu įvyko Baltarusijos dujų ūkio perėmimas Rusijos kompanijų, valstybinio kompanijų naudai, Gazpromo naudai. Tai, kad Lietuvos politikai leido Rokui Masiuliui išmušti baltarusiams pagrindą iš kojų ir vietoj baltarusiškos krovos įdėti tą vietą rusišką, tai rodo, kad labai gyvai mano giliu įsitikinimu Lietuva tuo metu sužaidė Rusijos naudai, padėdama smarkiau prispausti Baltarusiją. Tai prieštarauja viešai skelbiamoms Lietuvos užsienio politikos gairėms nuo Adamkaus laikų. Tai čia jūsų labai tikrųjų geras pavyzdys, kada nežinia kokie skeletai spintose, kurias laiko Rusijos pastarnikos, leidžia manipuliuoti mūsų politikais. Ir šiaip norėtųsi, kad tada tokios spintos būtų išleidintos ne tik pas Grybauskaitę, bet ir tuos kitus politikus, ypač tuos, kurie lėmė didžiulę Lietuvos energetikos priklausomybę nuo Rusijos. Kada žodžiais yra sakoma, kad mes išsivaduojame, ne, o darbais viskas rodosi priešingai. Ką beje įrodo vakar skelbta VSD ir antro kontražvalgybos departamento ataskaito, kurioje parašyta, kad kokia prasmė buvo investuoti milžiniškus Lietuvos biudžeto išteklius į dujų laivą, jeigu per jį yra toliau sėkmingai kraunamos suskystintos rusiškos dujos. Tai galbūt buvo pigiau tiesiog mokėti tą antkainį Gazpromui ir rezultate turbūt 8 milijardai eurų būtų lygiai Lietuvos biudžete. Tai čia šitą klausimą kelia, kelių ne, šitą klausimą kelia valstybės saugumo departamentas. Tai puikiai proga šitom mūsų spec tarnybom išnagrinėti nepriklausomą nuo politikų tyrimo ir šitą Ulvido liudėjimą. Ir baigiantis spaudos konferenciją, aš norėčiau paklausti, kada galima tikėtis, kad jūs pradėsite rinkti parašus tos Seimo specialiosios tyrimo komisijos. Tai manau, kad iš karto nelauksim kovo 10. Tai ačiū visiems. Algirdas Andriukaitis. Į teisinę prasme, senaties problema nėra. Nėra. Įstatymas prezidento rinkimų įstatymas tokios senaties nėra nenumatomas. Dėkuoju kolegos, ačiū visiems už dėmesį.